Dabar tikėkime, kad viskas bus normaliai su šitų mečių ir nebus asilai kokie nors, kurie neprisijungs. Na žinai, gerai, kad neprisijungia, nes tada būtų vidurį mečių išėjęs ir sugrįžęs visą mečią. Dabar visi laukia pavasario atostogų. Jop. O žiūrėk, dar kaip greit pakrovė man šį kartą. O blėt, kaip iš kalašo nukalė. Uuu, shit, biški connectionas palagino. Sidas kažkoks išžadėjęs yra, Sid. Čia tu šaudi mane. Jis kažkoks, tas bėga, aš tokiu perškiu, manau, čia galvoju, kas čia dirbtų. Aš girdėjau, kad į tai čia kažkas šauna. Man atrodo, iš šono mus kapuoja. Jop, iš nuo A. Ai, nuo A? Vienas varo ją. CT spawn. Tik atsirespino maždaug nupisau. Visi varo ją. Bombiziniai. Toks nyga, ar jūs irės? Ir išmetam ginklus. Jop, bye bye weapons. Ir abudu taip, USPS'ai. Good half. Blet, kevlarą nusipirkau vietoj defus kitą. Aš tai kevlarą. Ai, po kai su jais. Žiūrėjusia, būna kariai porūnė atrašyti, kai čia... Einam į B. Aš tai ją varau, aš... Aš į B. Gerai, trys A. Jo, aš varysiu pro šortą, visada varau pro A į šortą. Ir jo. Pamedžiot atvarau kartais. It's safe. Visi jau nebėra. Visi A? Nu, šortai vienas buvo. Pala, aš ateinu pro šortą. Probably long. Long, long, ei, ei, ei. Atbėgu aš pro šortą. Aš taip... Oh, shit! Nu, pizda, kai kapuojas čia. Aš nebetu remo. Eik tu, na. Nu ką, iš tyros reikės dabar. Nu, na, afi. Imk iš manęs USP. Kur tu esi? Aš varau paruošę, aš vieną terą pasiimsiu. Prie dėžių aš nukritau. Aš pasiėmėjau šitą Glock 18 iš vieną. Jau, viso. Jau bėg. Mirsi. Nu. Arai, ne? Ne, ne, tarsi. Aš buvau kažkada čia su trim gyvybėm ir miriau tuneliui. Ai, nu, jo, žinok, kaip aš tai turiu. Toliau su USP vėl varau, karočiai. Jo, save'inam šitą, aš paėmu 5-7'ą. Va, 5-7'ą? Aš taip nenoriu. Eik, tu 500'ai. Ai, nu, aš visi ją, karočiai, visi. Jo, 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 jo. Ne, taip va, pasisirti maždaug po kelias, bet ta prasme... Taip nenoriu šitą pralaimėti, nes man bus garantuoti tada dar labiau nutolisiu nuo kito ranko. Mhm. Nes kas silver, vienas nebėr kur žemiau. Vienas šorto varo. Šortas. Jo? Galbūt. Eik tu nafik. Eik tu šikt iš kapojo čia mūsų. T-spawn. One. Long, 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 long. Longas, ne. O, nėra. O, maladėts. Vienas buvo šortė maždaug prie respo. Prisim čia, kad šortės ten šortus va. Aš nesprantu. Čia longas, du longas. Atvaro. Too long, too long. Och, tu kur on, nusnaipino. Dabar žiūrėk. Bet tik vieną pavyko nukelti. Ne, nesibys vis tiek. Žiūrėk, tu pirmas tymai. Ai, Desert Eagle pasiimsiu. Aš amu... Tu revolverį ir Desert Eagle turi? Desert Eagle, man revolverius išpusė. Man irgi kažkaip. Aš esu Desert Eagle, nemokiu normaliai šaudyti.
Aš su nei vienu nebuvau. Reikia belia kokio gero aimo. Man su pistoletais kartais geriau sekas negu... Man irgi. O blėt, mano mikrofonas stendas krenta. Longe nėra, kol kas nemačiau. Čiu iš šortas bus, arba B varo. Mūsų skraido aplink mane. B, bėgam į B. Bėgam į B. Go B, go B. Fuck. B. Jo, B. Window, low HP. Eik, tu šik, koks šis smaukas. Oh, tu kurva mane. Ai, na. O! Shit, 4 HP. Eik, tu na. Eik, tu šik. Nu jo, jau čia pizda. 4, buvo 4 ir nuėmė. Ajajaj, blėt. Jau tai režės raundas. Reikia susimt, blemba. Pažiūrėk, sid družestvienai ku ir holodok, vis rusai. Tas sid tai nežinia rusas, bet kad tie tai jo. Emo dar kaip 5-7 maždaug. Aš prisimsiu pipi bazen. Aš tai ant 5-7 orange pill turiu, bet tą pill testą. Ai. Pas mane orange pill yra ant šito P90. Tai yra to MP9. Pas mane sand spray ant P9. Ai. Pas mane gal. Irgi iš dropo. Oh! Kažkas šiortą varo. Longai irgi yra. Matau. Eik, tu šik, vieną HP. Apeisiu jos. Vieną HP. Oik, tu na, iš kur nusnaipino? Nuskautinu. Nu, bet, eik tu na. Bet aš nesizduoju, iš kur net. Pažiūrėk, tai mano reza koks kovas. La, kažkas paliko. A? Iš priešų komandas išėjo. Received a 70. Welcome to Silver One Games. Oi, geras. Na, šitą prapisim dar vieną lošim. Gerai. Bet Van Vilius pripiso proto, kad čia tipo atsijit galima tik 2 per 24 lošt. Ką? Nebent kai esi unranked, bet taip tai nežinau. Tėjo, kad unranked tai galima vis tiek, nes aš vakar 3 lošiau iš eilės. Ai, nu. Ai, gal galima 2 laimėjimus per dieną, ar kažkas tokia, nes nežinau net. Nežinau tas Vilius. Einu, karatčiai, besus kaut, blėt. Jis vis sovietmečiu gyvena, tai. Jo, gerai, pasiskirsim dabar. Sėk, mirsiu pirmas. Juk kaip ir 4 yra tik tai. Tai taip jis nuo bota kilo gauni. Two guys short. 2 shortą varo. 4 guys short, 4 guys short. 4 shortą varo. Jis jau praėjo, žinok, čia jie jau praėjo. Čia geriau varyk. Varyk, praėjo, va šitą, ne praėjo. O. Ai, nu čia botas buvo. Matas. Kas sidas daro? Jis galėtų su prabėgti, bet jisai... Eik tu naf! Paklausė. Stop 2 jis botas. Taigi... What the fuck? Spreinai, nežinia kur. Bet, nu jo, šiaip, bizonas yra, bet vis tiek jis galėjo, bent jau. Ką padarys čia? Ai va, Urban Hazard pas mane, pasakyni. Ir dar Factory New, bet galiai yra toks skratčas. Ai. Ai, nu ja, nes man bent. Pas mane tai Colony yra sudraskytas, famasu. Nesimaišykit, tai baisi, blėt. Jūs tenais esat. Medė kažkas yra. What the fuck, na, kai tu smauka. Botas buvo medė. Botas bomba turėjo? Ne. Ką aš žinau. Blėt, ką jis turėjo, jis automatinis tas sniper turėjo.
Normaliai. Two mid. Two mid. Tunnels. Kuriam paplentino? Bečiui. Jo, man tro. O, tu blėt! O, nauskaupinau. Oh, shit. Matėtų per duris, nauskaupinau. Čia! Sargiai. Maladėts. Nebeliko, viso, varom defusin. Aš turiu kitą tai. Aš irgi turiu. Varyk, bėk, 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 kur bomba? Ant dėžių žiūrėk, jeigu nėra. O, gerai. Spės, spėsi. Nuleidau. Yeah! Čia, koks ten? Pas tavo frontside misty? Aš nežinau, paskėliau kažkokį main lyvent padinimu. O koks čia pas tavo skinas? Aš nežinau. Nerašo krašte? Jis pasivadinęs main lyvent. Ai. Jo. Ai, tiksliai, man reikia dar tą kevlarą. Bėga. Nes jau atsilikinėjau nuo komandos, blėt. Burmal, you fucking noobs. O pas vlemba. Pats jaučiu minusį irgi sėdi. Jo, jis minusį sėdi. Dar... Lopas. Apeisiu jas. Ei, tu šikt! Iš auto snaiperio, kai nupiso mane iš SSG. Ooooooo. Good job. Good job. Good job. Jo, čia frontside misty, man atrodo. Kur dabar jisai tas kitas yra? Pideras. Du šiaip yra likę. Ai. Tai jie plantėtis, man atrodo, bomba. Botas, ai, nu. Ar bomba nukritus? Ne. Tai arba AFK kažkas? Nu, ne. Ne. Tai iki B tada. Va! O, nuėmėj. Ne, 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 ne. Gyvas. Tai kad krauju. Nu, su tai kiup, krauju. Nuėmė. Ai, 7-4 stojimo, tas iš dviejų hitų pro kažkur pravarė. 3. Tai kad jo ne, nemačiau aš, blėt. Aš ir nemačiau, blėt. Iš kur jis... Pro sieną gal pravarė? Nu, va... Esidas, aš garantuoju, jis nemoka net šaudyti tos G's dėl skino pasiėmė. Nu, nu, nu. Ai, man gražu, nu, atrodo, pasiimsiu, kodėlgi ne. Tai... Koks jo pingas! Eik tu na. Oh! Iš Rusijos lošia čia ir dėl to toks pingas. Nu. Eik tu na. Eik, nu. Mano 10 pingas, blemba. Tek skerint. Reik bandyti kažką daryti. Bandyti į suką, blėt. Suką, blėt. Suką, blėt. Blėt. This is it, my friends. Yes, my friends. Nuėmiau, HP. Longe vienas tikrai yra. Aha, tai ten jau aišku. Jeigu žmonės, žmogus išmoktų tyliai vaikščiotas, būtų žiauri nice. O, žiūrėk, gavau tą asistą. Vienas už double doorsų yra. Aik tu, mes su savierka nuėmė. Tai yra botas. Ei, tai ten nebotas. We're going to A. Nu jo, valdė jį. O, žiūrėk, jau surado esu šią. Ei, tu šik, nespėjau nusitaikyt. Kur buvo? A, plentė. Ai. Nuims jį, blėt, norim. Arba ne. Tai sidas giliko, tai nuims, aha. Ooooooo. Wow, wow, wow. Čia nebesidas. Nu ką. Jisai su 100 gyvybė 2 armorą. O bomba nukritus? Buvo nukritus. Pakėlė jaugi bomba. Tenais buvo nukritus, nei kur dabar jis eina. Bet jau pakėlė, man atrodo, jie. Bilėt. Nu tai B, aišku, paplentė. Pura laimėsim jau dėl šitą. Nebent apeis jisai. Kur jis? Kur jisai žiūri, blema? Jis bent jau patikrintų. Taip, pro tokį kelią eina. Prie šavapą taip pakavos. Defuse it! Ne, nu... Ką jis daro, blėt? O, bent jau su defuse kitu. Putin.
Bent su diffuse kitu. Nice. Aiksu, na. Kurva pedikas. Aiksu. Asalas. Čia buvo geras. Einu su fam. Aš viską išvaiščiau ant emkos. Lol, pažiūrėk, aš dar 2 štukas, 700 turiu. Gerai, famas gerai. Go B, my friend. Kas nori smauko? Pasmaukyk man. Go B. Go B. Pats eik B. Ho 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 ho. Opa. Football, you fucking noobs. Vienas midė yra. Midė? Apie jį. Metė flash į mane ką tik jins. Aaaaaaah! Tik ką pasiėmė za vp buvau. Paspreinau ant tokio čiūvų. Midė dar stovi su P90. Aik tu na, aš tą bandžiau nukelt kažkaip nukelį. Kažkaip. Lemba vienas AFK su AVP stovėjo, nupisau ir karo čia pasiėmė AVP ir nukilino man. Blet. O, aik tu, na, kur buvo čia? Kaip aš? Trečias teamai. O, dės. Like how? Žiūrėjau, sita su avapu biški varu. Kala? Wow. Pašovei kuvytės vienam čiuvai. Nu, bent jau ta. Ir nakvys iškinėja dabar čia. Kaip jis šitą pramėsino? Aš nežiūrėjau dabar sita biški. Vietoj stovė. Oooo, shit. Šitas buvo geras. Geras, geras. Iš kur jis 10 štukų turi? Gal, kažkai aš taupysiu šitą raundą gal. Pala. Ja. Eko raundas. Pas mane pilies tas ratukas ant tiek greitas, kad nesimato rankų kai keitinėjų. Ai, nu. Blue and purple go be fucking knoobs. Knoobs. Kill yourself. Learn how to speak. Pats ir reik B. Kurva pedikas. Dabar tai jau kikinsiu šį. Eik tu na. Gal netyčia jis? Jo, netyčia. Specialiai šaudo į mane. Сука, вам, блядь, говорят, идите на был, нет, вы, блядь, дауны прётесь нахуй. Сука, блядь. Пошёл нахуй. Сука, блядь. И всё, два слова выучил. Галва. О, что-то новенькое. Обама выучил вам пару новых словечек. Вот, Обама. Сид-пидор. Юпидер. Kaip akliūnė su rusais. Tu nebeirodysi jam, kad tu nekaltas ar panašiai. Jie tave nušuoja, tu kaltas vis tiek. Žinau, shit, nigga. Tokį du stovi maždaug longe, tas paėmė mane iš kapoje iš emkės. Ne, jis tai iš pistoleto. Nu jo, iš pistoleto. Dar maždaug taip girdžiu. F1 spausk. Vėl du ne, prieš tą balsuojama blemba. Masa, paimsiu pafik. Ir flešiukai. Nice. Sidi debil. Tik net, tik esu kultaras kartas. Da. Plak, kur tas sidas išrėkti? Jo rasuka, blėt. Aš šiors sersuose. Тебе сколько раз говорят, иди не иди сюда, мы здесь даем контролем, мы в тиме. Ты, блин, идешь? Ну ты пизда, курва, да ты? Да, твоя ебать. Б? Лопе, то свел, блядь, шауды и мэли. Каданьки ты на русах, ты шауды. Вам похуй. Хотя, блядь, ты раз... Ужмесишь, они громко, Eik tu, na... Užmėsiu šantių, gronkė. T-spawn!
Tunnel stairs, despawn. Faggot, bro. Давай, давай, царь, кур ты, чай мне. Курми, ман, блядь, лагина. Кам и та смоука ужмета. Да на, я с кейра того. А то, блядь, нахуй. Пимпалас и, блядь. Пожек, Дарсида, сосиста гава, как маня накинул. Эй, Сид, you know what? You're a faggot. Мне просто еще раз будет вам урок не лазить на нашу позицию. Ты ляг, тут она у меня не дали, короче. Бы на Б и затащить Б. Ба, ты ляг, тут без слова у меня. Да. One short. Now it's going to A. Iš tek 9 vieno hito nukoja. Uuu, nice. Steigi speedrus. Jo, žinau. O, o, o. Nu, nafi, koks aš klišas. O, vežin, nukariai. Shortė? Man atrodo nebeliko nieko short jau, viskas gerai. Ai, tu na, dar šaudė į tave. Kažkas neturi minimapo. Nieko, manysim atsikavot čia. Taigi iš CT... Aik tu, na. CT respi, tarsime, eina į CT respi bent jau. Lietuvų čia būtų... Jis double doors kur buvo, vidas, va, matėj. Tik atsargiai žiūri su savo mapu. Nestovėk vietoj, girnai. Нах. Спел бишки насысок. Блет! Б. Б? Ну ты же, вот такие, что ще? Кайп, я сугебел, пасим, блядь, бомба. О. Ten vienas čiūvas prie double doors. Gali būti atkempino už durų jisai. Left. Jo, jo. Nafik. Bent kažkiek kilų galvau. Jo, zaibys, biški minusė. Pistoliuką kokį, kokį jaučiu duel beretas išaus. Būtų pen pasiėmiau. O, man M-ką atidavė. Daugiau nėra čia ginklų uždropintų kokių. Ne, bet man Cizas M-ką atidavė. Ot, vargšas. Jaka, visai ne vargšas. Pagotas jis, blėt. Rusai iš esmės vargšai tai. What the fuck? Čia iš šiortė kažkas yra. Apėjo iš mido. Rimtai. Jo, mus apėjo iš mido, blėt. Pizą. B dabar visi ten susėdė. Ir gale dar iš longo ateina, man pra. Och, tu ble. Žodžiu, apsupo jūs. Aš varu, karočiai, B. Tai B ir paplentinu. Nu. Apeis aš dabar kaliečiu. Ročinas. O, vse jau. Gerai. Net nieko, nepraradau gyvybį. Tu visi tu. Maladies. Good job, guys. Tu reikia ginklą? Ar užteks tau?
Jei nereikia, nereikia, tau gali duoti. Ne, tai pasiliksiu gal. Gerai. Matau, du babkių turi tai. Mmm. Avi. Pieti. Pieti. Pietuchį. Vienas ar jie. Ar vienas per vieną, ar čia? Čia vienas per vieną. Zizevičiau, plys. Ir va, o, o tai, o tai. Tai reikia. Eik tu naf, kvėl apėjo. Nu kas žiūri, be? Pizu vieną dar panaifino. Iš kur apėjo? Iš Lumedo vėl. Vienas ėjo su manim, tas geltonas blemba ir jį nunaifino, vapšė. Oik tu na, tas averka, blė. Tas merimtai, nes nežiūrėjo midė. Tai jo džiobas čia ir buvo, nes jis su manim ir ėjo. To, kur jis parašė? Nu. Apla, jis įkūrėjot. Mes į B dviesį ėjom, aš žiūrėjau tunelį, jisai tą žiūrėjo prie durų. Ir jį nunaifino. Ai. Kaip čia taip žiauriai apie? Aš tai negirdėjau, kad nieks per midą varytų. Čia incenderiai pošly krolik. Įsidžiuvilis. Nesveikata. Ačiū. What are you doing, people? Jis tas klausia, ką tu darai. Man pohui. Ai ne, paskutinis halfas tai. Jokit, bliaut. Kažkas per durų double doors. Kažkas su nagevu vapšė. Oik tu na! Pys. Kaip aš... Kaip? Aš tvariu visą apkabą į jį. Bet tu visi nemirtingas čiuos, va? B? B čiui. Jo. Kurva na. Tu nespamink su diglu. Aš nespaminu, aš spaudinėjau lietai ir bent vieną nuėmiu. Tas Sidas jaučiu, tai su tuo holodog kalbasi per Skype irgi. Ai, nu. Draugeliai du, nes vien abu du eina ten pat visai. O žiūrėk, 6-9. Ai, 6-9. Gerai, dabar terais lengviau lošti. Ai, nu jo, šiaip, nes tai bomba pavlenti reikia, nereik diffusin nieko panašiai. Nu ir diffus kitų nereikia net pirkti. Tak, 9 paėmės su šitą raundą maždaug, nes jo. Neperki to kevlaro? Nes aš su Glocku žiūri nemoku loš, nes šūdas yra. Ir šiuo basically gali ką daryti, tiesiog visi yra, aš netegul ir viskas, bet dėl to ar geriau starys. Aš varysiu į tunelį apačią pažiūrėti. Aš irgi varau, tada palau. One tunnel stairs. Ar nukirtoju 8-4 jiem? Tai aš mirsiu. Oeik, tu nafik. Nafik, užstrigau. Pizda, kai nesiseka. Jo, kažkas tvaro. Pažiūrėk, 6-15, pizda. Pas mane 11-13. Blet, bent kažkiek geriau. Plentin. Ką čia dar nemoka plentin bombas, kuročia? Byra šinam? Tai čia, jo. Ai, pas mane tas P90 Sand Spray yra. Tai pas mane irgi. Ai, aišku. Rush B. Uf, my brothers. Ufs. Ufs, uu. Pastebėjai tu, kad terų rankų nagai nenukirpti. Nes terroristai. Nu. O. Upai. Mačiau jau ten vienas yra. O, pačioje kaip. Kažkas čia yra. Einu pažiūrėti čia. Visi varo. Och, tu blė, degam. Tunelis, tunelis, apačia! Aš jau plentinu. 7-2 nuėmiau. Tunnel, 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 7.
Kažkas bando defusant bombą. Kas pasmokino ant bombą? Aš parašiu pasa... O! Nice. Spoils of War? Kas tas? Ai, tipo 2,5 milijonų išleidau. Štai tūkstančio, ne. Ne. Ai, jo, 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 jo. Ką žinau. Kur dabar varam? Kas bombą drapina? Šitas gaidys. Kur? Pala, šok. Kur bomba? Čia, va čia. Ai, tu na, pala. Ei, va tai kai asilas. Pistės, bet. Vilkas. Sit, you are one stupid motherfucker. Apačia švaru. Čia jau vėl varam tada, be. Uždominuosim. Rush. Vėl nebespėsiu. Bet aš bijau šaudyt, kai mes rašinam, nes nukirsiu dar ką nors. Nu, jo, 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 draugą gali nukirsti, nes. Aš žiūriu, į ką skylę. Skylę? Oh, yeah. Šis buvo geras labai. Žiūrėk, 9-9, įsilyginam rezultatą. Aha. Geras. O, žiūrėk, aš bombą einu. Einam su manim į B. Einam. Aš pala, pasiimsiu molotovą. Nes molotovą įtaram pigiau kainuoja, tai. Jie pinig pigesni, bet greičiau nuima gyvybės. Malo, šitie molotovai? Jo, teru. Ai, nu, nu, tai tai va, gerai. Padegiau ten jas apačioj. Davai. Bet miškis smoke screenas koks. Neikit per double door, sakys snaipina, jo, papai, idiotai. Ale pity spawn. Oi, city spawn. Pity spawn, bret. Atvaro čia. Pro duris irgi žiūrėkit. Nu pisa viena. Mes tik du likom. Savo tunelį. O. Nėra. Blėt, palagino. Tunnel. Savo tunelį. Atvaro snaipina. Diffusina jisai. Time. Davai, išlaikyk laiką. Bože, nu tikrai vaikai. Malodės. Gerai padarai. Ладно, красавчик. Забрал АВП. Visi mirė, labai gerai. Geras. Tas išlindo per window su to ir... Bent jau AVP gau. Tai yra MVP. Nu. Gerai, kalašą tą progą. Jo, atšvesim. Aš tai dėkoju meistrui maždaug į midą. Belekui pataikiu, kur ačiū pohokį. Einam ją. Ar visi B vėl? Vėl B varam. Ai, nu gerai, einu ir aš. Labai gerai išeina su button. Už tu, blėt! Parbėgo, blėmba, aš dar smokame čia vieną. Sargiai. Jo, gerai plantina, tai jau. Geriausia, žinai, kokią vietą... Pala, peitbą bandysiu. Aik tu na... Aštuon vieną vėl nuėmėl. Tunelį, va, išeisi jos, jo. Neleis diffusant, neleis. Jie nerado bombos. Protected plan. Diffusina vienas, man atrodo. Diffusina jisai, diffusina. Ne, nu kur šaudi asinę? Užtempi laiką. Ai, nu. Bet tai, jo, tas gerai, bet tas vis tiek... Jo, žinau, aš nemačiau, kur bomba yra. Žiūrė, nori, kai sviržiam priekį. Nemačiau, kur bomba yra. Aknis, įsigėk. Sorry. Vapą paimsiu. Pasnaipinsiu į midą. Nieks apą neturi, gerai. Eik tu nachui, maišosi. 1, 2, 3. 2B. Flashback.
Eik tu na. One coming from T-spawn. Three guys from T-spawn. Tris čia iš T-res patinė. Saugokis čia, atsargi labai. Čia taip paproten ateis? Mhm. Bent plantinė jau. O, pareina. Nice. O! Lemba! Da ne įstrėk, da chodiš, kūra tai. O! O! Baby, a triple! Dek, defusing. Чувак, потому что дефюзнул её. Почти. Ай! Эй, чё! Фак! Да, нормально. Я бы 4 забрал. Тесы, пердежес такие. Я только вкусывал, что нужно стрелять стоя, а не бегая. Ка ты чё шнеки? Б, ара? А или Б? Let's go! Supratau, aram reiškia į B vėl. Wait for the flash. Ačiū. Bigi, nice, HE. Ilius, nu tu apie nečiekai. Atbėgu. Planting it, B. Atbėgu. Čia laisva. Ką čia darai, gaidį? Pimpalas, blemba. Ateis pro tunelį, taip gavau. Naimtas tas? Jo. Vienas flange yra. Flange? Jo, ne draugas flange. Ai. Smokina, blėt, viens ant kitą. Kažkas tu pasnaipina. Čia skautas, paskautino. Saivinam jau visą. BOOM! Ką ginklai? Šūda šiuo neturė ginklai. O, pasiėmiau redlainą, aku. Šiuo ginklai neturi beveik. Bomžiai. Dabar mes čia dominuosim jas. Aku redlainą turiu. Nice. Bliat, gražuolis. Į B? Jė, čia jau. Ai, ne, aš dabar varo ją, tai. Ja. Nef nesako mido su tais. Šala, aš ateinu midą. Tas mėra šygia varau midą, tai. Nors nesakiau, avapo nebuvo jokio, tai. Keistas visok. Čia yra. Vienas čiuvas. Nice. Aš 18, aš pa. Pridengsiu tave. Sergi, pats nemirk. Du. Du ten. Nuėmiau dar mantro. Ai, na nafik. One coming from short, two from short coming. Three short. Visi iš tų šio... Kur jis eina? Ai, nu apeit gal nori. Ai, nu. Kai galašas nulėkė. Ai, ką daro, blema, granatą mes pošik. Bent jau laimėjom. Gerai. Nesvarbu, kaip besvarbu, laimėjom. Eišk. Imu dar na įvapą. Nors aš man šūdo su įvapu, bet... Labas. Uzdarovu. Trys. Vėl jie čia į B eina. Tu, niek nevaro į B. Visi į B eina. Vienas į B nuvarė, tarsime. Visi į B nuvarė. Ai, ta prasme, iš mūsų teammate išsakiau. Supratau. Ir aš bėgu iš respo, nes jie čia perbėgs pas mus. Jau, pareina. Va, išlysk. Aik tu, na. Coming from tunnels. Mano vapą dar paskėrė. Ką tas holodog daro, jis tiesiog šaudo. Blin! Tunnels, holodog. Eik tu naš. Ai, ne, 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 ne.
Waste time. Nespės. Sudikytus, jo, sudikytus, man atrodo. Nespės, man atrodo. Jop. Yes! Vėl MVP žiūrėjau. Pasirašė mirčiai. Vėl MVP gal. Žiūrėjau, 6 raundai mumliuką. Visio, manau, mes laimėjom. Maybe. Aš nebeimsiu to vapo, nes aš, man snusnapin, tai hui. ARB. Supras kaip nori. Gerai, jiem patinka labai buvę, nes bibis. Yeah. Aš varau ją pačią. One guy, upper tunnel. Oh shit. Jis mane iš 3 hitų su P9 nukalė, man įdomu kaip. Aaaaaah! Kurvi, dar vienas buvo. Lower tunnel. Reakcija to ruso, eik tu nafik. Oh. Oh shit. Aaaaaah! Dar flešą užmetė. Dabar tik prapisam šitą. Nu ja, kokį dar. 4 išlaimėm. Mane labai greit nukalė, aš pat 90 gaila, biškiai. Ką čia nuspirk dar? Kalašiuką emu. Ką? Kalaš emu. Aš irgi. Ką daro? Vėl, a dabar, ai nu. Snaipin, du iš komandos snaipina. Ai, tai B aš. Tas nuėjo, ja. B low, low HP. B1. Varau pasnaipinti longą. B. Nors ne, nevarau į longą pasnaipinti. Tunelį vienas. Ai, tunelį ne. Last one. Blemba, nuėmiau šiam vieną. Nu šiam, mes visai normaliai. Thirty-nine HP. Aha, aš vis tiek su vapu, tai man. Jeigu net ir kojas patakyčiau, man atrodo, kilas turėtų. Kur, ką jis sakė? Išku bus kilas, nes AVP į kojas nuima 8-1. Aš negrįžu, ką jis sako. Širgi. Man antrojo jau bėgit iš ten. Jo, jau. O, vardau. Jau. Bėg. Prapisė, vapa. Oh, kai nuskrido. Aha. Toks, cool guys, don't look at explosions. Mes pointas. CSI Miami's. Imkit bombą kažkas. Jau, imkit bombą. Gerai. Nes bandysiu snaipint. Aš irgi. Kiek su snaiperiais tada, jo papa? 1, 2, 3. Į duris taikys? Nieko nėra. Ką tipo visi ją nuėjo? Nieks nieko nenuėjo, ble. Nu, gali būti iš tikrųjų. Žinau, aš varau pasaugoti čia. Davai. Nes gal, žinai, neužmatė kažkas arba labai greitas buvo. Man atrodo, pro čia jį pas mus ateis. Pro kur? Jo! Pro kur varo? Tas spawnas ten, kur dorsai tie. Ką? Šūdas, dar vienas, blemba, du apsupo mane. Ir dvam dar nuėmė. Eik, tu šik. Kur? Čia du ir dar vienas kairiai midė. Ai, nu. Kad midė neliktais. One to spawn. One box. One long. Aaaa, spėjai dar iššaut. Nu, 3 raundus dar turim laimėt. Bet jau match pointai vyksta, tai reikia kažkaip susiemti. Sakau, snaipinimas, man reikia man atiduot ginklą kažkam. 12-15.
Kur bėgam, kur bėgam? Ko visi čia timai, blėt? Gerai. Dabar šešia. Nerašinam. Nerašinam, nes aš bombą turiu. Čia dabar dega jie. O dabar kepkite 300 laipsnių temperatūrijai. Kol pasidarys teroristai. Ai, ten dėkoju jūs, bre. Ei. Ooooo! Iš mėlą nukaliau vieną. Ooo! 10 HP man. Tu kur eini? B. Ai, kad tu ne... Ai, ai, ai. Vienas iš t... Opa, man. Ooooo! Damn, vien. Laimėjom. Yes! Oh, yeah. Ką, dar 6 reikia laimėt competitive. Man tai nežinau, kiek mane, ne, mane rado. Iki ranko. Pas mane 20 iš vis laimėtai yra. Kiek? 20. O, pas mane 4. Ne, ne, nesitikėjau, kad laimėsim šitą. Mhm. Pradžioj tai vapšė ten lempa buvo. Nu, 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 tau išmagrinai, kas kaip. Dar vieną varam? Ne, man jau užtenka šiandien. Gerai. Tada jungiu CS'ą. Jo.